trumpas tavo prisistatymas. Esu Valdas Raudonis, antrais metais pretenduoju į Kretingos komandą. Nežinau. Ar ruošiesi sezonų individualiai? Vasarą truputį padaigiau ir tiek. Iš kur sužinojai apie šią stovyklą? Pranešė treneris. Kokie tavo tikslai susijęs su šią stovyklą? Nu, kaip ir praeitais metais patekti komandą ir pasirodyti geriau nei praeitais metais. Koks pirmasis įspūdis? Pirmasis įspūdis – gal mažai kandidatų į komandą ir trūksta aukštų žaidėjų. Ar pastebėjai kokius nors skirtumus, lyginant su praeitų metų stovyklą? Pasiruošimas panašus, nežinau. Tokių jokių naujo ir. Gerai, ačiū. Trumpas tavo prisistatymas. Esu Laurynas iš Klaipėdos. Pirmus metus pretenduoju į Kretingos komandą. Ar ruošiesi sezonui individualiai? Taip, visą vasarą. Iš kur sužinojai apie šią stovyklą? Iš draugo. Kokie tavo tikslai susijęs su šią stovykla? Pateikti komandą ir pasirodyti geriau. Koks pirmasis įspūdis? Mažai aukštų žaidėjų, labai daug gynėjų ir žaidėjų, tai trūksta viškai. Gerai, ačiū sakymės. Nėra. Trumpas tavo prisistatymas. Mano vardas Nikita Menius ir pretenduoju pirmus metus patekti į Kretingos komandą. Ar ruošiesi sezonui individualiai? Taip, beveik kiekvieną dieną buvau treniruojamas. Iš kur sužinojai apie šią stovyklą? Iš svetainės interneto. Kokie tavo tikslai susiję su šią stovyklą? Noriu labai patekti komandą, kuo geriau pasirodyti ir padėti komandai nugalėti. Koks pirmasis įspūdis apie stovyklą? Labai geras, gan sunkias treniruotės, bet man patinka. Gerai, ačiū. Trumpas tavo prisistatymas. Aš Rokas Grudzinskas iš Kretingos 96 metų. Ar ruošiausi sezonui individualiai? Individualiai ruošiausi, bet pusę vasaros. Iš kur sužinojai apie šią stovyklą? Iš trenerio Rimanto. Kokie tavo tikslai susijęs su šią stovykla? Noriu patekti į komandą ir tobulėti prie vyresnių ir stipresnių. Koks pirmasis įspūdis? Daug gerų žaidėjų, nematytų veidų. Labai stipri komanda, manau, bus.